davai paimsiu. Išimsiu, nukankinsiu ir dabar žiūrėki, nereikia man tavo telo. Atsistojo silkė ir atsistojo simkelo. Dabar žiūrėki, tu kaip padėlkės, tu mielkės. Man atrodo biški tau pralaužta cielka simkelo. Tu iš padėlkės krenti kaip siemkės ir man atrodo tu stobaliai susidrėkęs. Susidrėkęs, tu susidrėkęs, tu biški jau įpysęs. Normaliai stobaliai, tu žiūri į mane ir žiūri narkomanę nelegaliai. Galiu sakyti, tau dabar žiūrėk, čia ne žaidimas. Po šito raundo tau invalidų vežimas skirtas, tu netvirtas, tu kiaušinis išvirtas ir būsi suvalgytas, neturi tų bėdų, galiu sakyti, tavo likimas kaip šitų dėdų, tavo likimas, tavo patepimas paskutinis, tu dužės kiaušinis. Ačiū kokiai, 45 sekundės, Sim Kelo, go! Kaip laikomės? Yeah. Jonava, čia pristovi, prieš mane čia kažkokia chuinė. O Jonava, o Jonava, jisai smirdi kukis yra, aš suvalgysiu jo toj pačia. O apačia jo blet, neapskusta, todėl mergos nežiūrėkite į šitą čiuvą su akiniais. Jis dabar mato keturis kampus daugiau, aš dabar jo net nemutau. Užsimerkęs dabar varau ir tavo šitas blet veikas dabar čia yra šūdas. Tu žiūri barakūdas, kas šią nakų švilpia, ką tu žiūri, bet pas mane dabar pilvė buvo toks mažiukas duchas. Tu pažiūrė, galėjai blėt ant savo paklodės uždžiūti. Trubi pjūti, eik tu nakui truputį, užsidė kažką naujesnio, nes pas tave dabar viskas čia dabar suprastinta. Pas tave dabar šita galaktika išpestinta. O tu mane matai ir dabar ką man sakai, tavo plečia akiniai primena Harry Potterį tikrai. Hei, tai buvo Sim Kelo. Round 2 ir mes turime kukis jogi atsakymas. Let's go! Yeah. Oh-ho-ho! Yeah. Hey. Yeah. Okay. Žem. Prašau, neliesk mano humelį. Tavo pizė gilesnė už patį tunelį. Patį tunelį ir manęs nematai. Ateisiu ant raundo, ateisiu griežtai. Trūksta vaistai, sėdi ant zanės. Ko tu bičiukas, tu pripalinės, palinės. Tu manęs nepažįsti ir tu žiauriai parinės. Neturiu parinkčių, neturiu raidžių, neturiu tokių kaip tu gražių. Bet džeki, gaudai, tave sušaudai. Pagausiu tave kai kiški, tu nusimiški. Nežinau, čia mano šilkas, sudraskysiu tave kai miško vilkas. Dabar žiūrėki, miško, man atrodo šitas bičas truputį apsimyžo. Nežinau, plakas, mudakas, išmuštas tau stajakas. Bet čia biški kepas. Man atrodo, jeigu tu plikas, tai kur tavo full capas? Pas mane full capas, pas mane, okei. Okay. Sim Kelo, 45 sekundės, antras raundas ir atsakymas, go! Simas. Padarysiu aš jam gėdos ir jo vaikam. Dabar davai papalam parūkom šitą šūdą. Pažiūrėk į mane, tu man primeni barakūdą. Dabar tu pasuka, galėtum tu su merga turėti beidrą. Bendrą Facebooką jie kelia, blėt nuotraukas dviesia. Susikybė, blėt, už rankų, bet žinai, kad tu blėt gėjus. Nes neturi tu pakrantų, man atrodo, kaip tu elgiesi. Nežinau, ko tu tikėsi, bet žiūrėk į mane. Tu šiandieną būsi, man pavėsi, ir tu drebėsi. Ir ką kalbėsi, kaip prieš mane tu klupėsi. Ir čiurpsi, ir dabar tu norėsi. Supistas į banas, tu lopas. Pažiūrėk į mane, šešitas ciklopas. Aš nežinau, kur jam žiūrėti į akis, bet aš matau jas keturias, nežinau, kur čia koncentruotis ir ką man jam pasakyt. Klausyk, vaikyt, pradėk mąstyt, mažiau rūkyk, eik nachui, pasimokyk kažkas šnekėti ir kažką rašyt.